Būsimi karo akademijos kariūnai, jau šį ketvirtadienį Lietuvos karo akademijoje Vilniuje Šilo 5A, štai šiame bokso ringe susitinka dvi neįlinės asmenybės. Karo akademijos viršininko pavaduotas kariniam rengimui pulkininkas Ričardas Dumbliauskas, mėlynasis ringo kampas ir karo akademijos viršininko pavaduotas mokslui docentas daktaras Mantas Bileišis, raudonasis bokso ringas. Kas vyks? Vyks bokso dvikova, kurios metu į tuos klausimus, kuriuos jūs mums užduosite po šio video, jie atsakys, boksuodamėsi ir turėdami gerą kovą. Kovos tikslas, koksai, kovos tikslas, parodyti jum, kad karo akademija yra dvilypis organas, kuris sudaro ir karinis rengimas, ir mokslas, kuris vėliau apsijungia į vieną darinį ir baigia karo akademiją, jūs tampate karininkais.